Aukščiausiosios tarybos pirmininko kvietimą ateiti prie parlamento rūmų atsiliepė visa Lietuva. Žmonės atėjo čia ginti ir paremti savo valdžios. Tikriausiai netenkame televizijos ir radio. Tai yra skaudus netekimas mūsų padėtyje ir mūsų kovoje, bet tai toli gražu ne viskas. Gali būt, kad jie šiandien to apsiribos, gali būt, kad kasdieną ims po kokį kitą objektą, tačiau Lietuva gyveno be televizijos, išliko, kovojo, išsikovojo nepriklausomybę tada, 18-ais ir išsikovos vėl. Aš noriu Jums pasakyti, kad užsienyje yra Lietuvos vyriausybės ir mano pilnai įgalioti atstovai. Visų pirma, užsienio reikalų ministras Saudargas, taip pat mūsų pasiuntinys Vašingtone Stasys Lozoraitis yra deputatų ir mes žinome, kad jeigu ir bus neleidžiama vykdyti valdžios, teisėtos valdžios Lietuvoje, parlamentui ir vyriausybei, ji bus atstovaujama pasaulyje kitur. Jokios marionetės Lietuvoje nieko neapgaus. Niekas neturi vykdyti jų įsakymų ir dalyvauti jų kokioje nors valdžioje.